Sveiki, gerbėmiai portalo Elrytas LT skaitytojai. Šiandien antradienis ir pusvalandis sporto. Rimto sporto, rimtų klausimų ir matyt be abejo rimtų atsakymų. Prieš dviejus metus olimpietis, parolimpietis Mindaugas Bilius nusprendė perimti Lietuvos parolimpinio komiteto prezidento postą. Ir imtis pertvarkos, tam tikros pertvarkos visame judėjime, visame neįgaliųjų sporto judėjime. Ir štai praėjo dviejai metai. Iki Tokio parolimpinių žaidinių lieka metai. Kas nuveikta, kur, kas, kaip padaryta ir apskritai, ar mes kalbame apie kažkokį tai proveržį neįgaliųjų sporte. Tai šiandien pokalbės su Lietuvos parolimpinio komiteto prezidentu Mindaugu Biliumi. Sveiki, Mindaugai, malonu, kad atėjote. Ir tada tiesiog iš karto toks klausimas, kuris yra gan toks įdomus todėl, kad praėjusiais metais buvo pakeista viena raidė jūsų, sakysim, abreviatūroje, tai yra Lietuvos parolimpinis komitetas tapo paralimpiniu komitetu. Taip. Kodėl šitas sprendimas ir kodėl taip nutart, na, sakysim, neįprastai pakeisti pavadinimus? Taip, nutarta buvo dėl kelių priežasčių. Iš tikrųjų, tai viena priežastis nacionaliniam sporto įstatyme buvo paraolimpinis. Parašyta, paraolimpinis, mūsų pavadinimas buvo paraolimpinis, bet kita priežastis buvo ta, kad kai mane išrinko, aš ne pas nusprendžiau, mane išrinko būti paralimpinio komiteto prezidentu ir mes pasižiūrėjom, kad pavadinimas paraolimpinis net nebuvo registruotas ir nebuvo pripažintas tarptautinio paralimpinio komiteto. Todėl mes pasikalbėjom, pasirašėm laiškais ir buvo pasiūlyta ir nuspręsta pavadinti paralimpinis, nes tai ateina iš senų senovės, nuo tada, kai prasidėjo paralimpinės žaidynės. Pati pradžia buvo tai, kad vadinosi Parallelix Games. Tai yra šalia olimpinių žaidynių. Ir mes kaip ir dar su olimpiniu komitetu kalbėjom, iš tikrųjų olimpinis ar paraolimpinis, tai yra olimpinis yra žodžio nuosavybė tarptautinio olimpinio komiteto. Ir mūsų buvo priimtas iš angliško žodžio paralimpiks, pasikalbėjau su tarptautiniu paralimpiniu komitetu, kad Lietuvos paralimpinis komitetas yra teisingiausias pavadinimas. Ar nuo to kažkas pasikeitė į gerąją pusę, bet vis tiek greičiausiai jūs dar vis vadina parolimpiniu komitetu? Dar pavadina, aišku, kad tai yra per tiek metų nusistovėjęs tas pavadinimas, kad žmonėm įprasta būti, kad tai yra parolimpinis, bet mes po truputėlį bandom komunikuoti, kad tai yra mūsų paralimpinis ir kas pasikeitė, pasikeitė, kad mes mūsų pavadinimas yra pripažintas tarptautiniame paralimpiniame komitete. Aišku. Kaip tik apie jūsų pripažinimus ir visą veiklą iš tiesų socialinėse erdvėse paralimpinis komitetas jau matomas. Tiek rodoma, kas vyksta, nuotraukos, vaizdai, net ir visokie interviu. Tai šiuo atveju viskas labai gerai. Tame, sakysime, toje virtualioje erdvėje, ar paralimpinis komitetas ir paralimpiečiai siekia eiti į visuomenę dabar, nes kol kas aš mačiau tik tai kelis bandymus mūsų paralimpiečių kažkur tai dalyvauti kažkokiuose renginiuose, kažkur pasirodyti, kažkokiuose akcijose sudalyvauti. Tai ar be soc medijos yra tas tikrasis žengimas į visuomenę? Kaip ir minėjot, Modestai, kad iš tikrųjų po truputėlį mūsų paralimpiečiai ir paralimpinio sporto sportininkai žengia po truputėlį visuomenę, bet mes kaip paralimpinis komitetas jau esam nusprendę, vykdomajam komitete priėmė tokį dalyką, kad reikia, dabar yra kuriama visos Lietuvos neįgaliųjų sporto komanda, įvairių sporto šakų komanda, kuri iš tikrųjų atstovaus pačius sportininkus Lietuvoje. Tai yra, mes tikrai turime būti daugiau matomi ir girdimi ir mūsų tikrai turi būti daugiau tose pačiuose sporto varžybose. Tai yra, tam pačiam ar krepšinė, ar futbolė, ar tinklinė, įvairiose sporto šakose mes turime kaip komanda dalyvauti ir turime tikrai būti matomi daugiau ir labiau. Nes aš manau, kad
iš negalę turinčių žmonių, kurie prisijungia į sportą, kurie ateina į mūsų kūriamą naują komandą, visos rinktinės, visos Lietuvos rinktinės komandą, tai tie žmonės yra turintis negalę, bet jie yra be galo ir fiziškai, ir psichologiškai stiprus. Tai mes norim būti pavyzdys neįgalėsim žmonėm, kad prisijung, ateik, dalyvauk mūsų bendruomeniai, mūsų komandoje ir tu būsi toks kaip ir mes. Ar tai reiškia, kad jūs pabandysite kažką panašaus kurti kaip Lietuvos tautinis olimpinis komitetas, kai turi tokį irgi judėjimą L-team, kuriame sueina visi olimpiečiai, visi geriausi sportininkai? Aš manau, kad tai būtent tai reiškia. Mes bendradarbiaujam labai artimai su Lietuvos tautiniu olimpiniu komitetu ir iš tikrųjų tas modelis, ką jie turi, aš manau, ir mum bus naudingas ir vertingas žinomumo prasme, matomumo žinomumo. Pakalbėkime apie pinigus, nes pinigai visą laiką toks yra slidus dalykas. Atėjus jūs išrinkus prezidentu, Paralimpinis komitetas turėjo 74 tūkstančius eurų valstybės dotacijos, tai yra lėšų skirtų jums. Šiems metams skirta 76. Atrodo, situacija panaši. 2000 iš esmės olimpiniam judėjimui neturi didelės įtakos. Tačiau neįgaliųjų sportas gavo kur kas daugiau. Jis turėjo, sakysime, 90, prieš tai dar 81 tūkstantį, dabar turi 129 tūkstančius eurų. Tai yra palyginus didelė suma. Pasakykite, iš esmės to dabar neįgaliųjų sportui ir paralimpiniam komitetui užtenka, nes prieš tai visą laiką sakydavo, trūksta pinigų, nėra, mes negalime vykdyti tos veiklos, kurią numatė. Mhm. Čia yra iš tikrųjų du momentai. Tai tas, aišku, 2000 daugiau ar mažiau, kada skiria valstybė būtent paralimpiniam komitetui, tai tikrai didelės esmės nesudaro, nes čia priklauso nuo tų metų, finansavimas vyksta nuo tų metų vykstančių varžybų, ar tai Europos čempionatas, ar pasaulyje jisai brangesnis būna, ar kitais metais aš net nebejoju, kad paralimpinis komitetas gaus didesnį pinigų sumą, nes bus paralimpinės žaidynės. Kaip Lietuvos neįgalių sporto federacija, kuri gavo apie 120 tūkstančių, tai irgi manau, kad tai yra tik ne tie pinigai, jiem reikėtų tikrai daugiau dėl to, kad jie rūpinasi mūsų ateitimi, jaunaisiais sportininkais, bet kas įvyko pernai, kur įsigaliojo šiemet nuo sausio pirmos, apskritai neįgaliųjų fiziniam aktyvumui buvo skirta 1,2 tūkstančių eurų ar 1,3 tame tarpe, tai yra pats didžiausias mums paskatinimas per kūno kultūros rėmimo fondą, kur seniau tikrai neįgalių sportas gaudo 100-150 tūkstančių. Tai ta suma išaugo vos ne 10 kartų, 8 kartus. Ir dabar neįgaliųjų sporto klubai, ne tik neįgaliųjų sporto klubai, bet ir sveikųjų sporto klubai rašo programas į fondą ir prašo pinigėlių, kad galėtų naudoti juos negalę turinčiam žmonėm. Tai iš esmės, kalbėkime, kad fondas šiek tiek gelbėja, padeda neįgaliųjų sportui daugiau. Tai fondas, taip, tai yra vėlgi valstybės skirti pinigai nuo alkoholio ir tabako akcizo. Tai buvo 1%, dabar Seime buvo priimta, ir čia dėkui ir vyriausybei, kad buvo priimta, kad bus 3% palaipsniui kils ir būtent nuo tų 3% 10% eis į neįgaliųjų fiziniam aktyvumui. Tai čia yra kažkas tai tokio labai tikrai fantastiško ir gero. Aš tikrai tikiuosi, kad ateityje tie pinigai būtent fiziniam aktyvumui bus panaudoti tikslingai ir kryptingai, kad atsiras, mes atsinaujinsim savo paralimpinę rinktinę. Nes iš tikrųjų dabar žmonės, kurie sportuoja, yra suavę Lietuvos rinktinė neįgaliųjų sporte, jie visi yra vyresnio amžiaus. Tai aš tikiuosi, kad mes po dar 4 ar 8 metų tikrai turėsime jaunimo, kuris galės pakeisti juos. Tai tada ir pakalbėkime apie artėjantį renginį, tai yra Tokio olimpiada, paralimpiada. Ką mes turime? Ką mes turime šioje situacijoje, kiek neįgaliųjų sportininkų
galėtų vykti į Paralimpines žaidynės Tokijoje ir kiek dabar iš tikrųjų vyks į tas žaidynės? Neįgalių sportai yra tam tikra atrankos sistema, kuri iš tikrųjų skiriasi, dalinai skiriasi nuo olimpinių žaidynių atrankos sistemos. Pavyzdžiui, pas mus lengvojo atletikoje normatyvus, A normatyvus vykdo jau šiandien, vykdo 13 sportininkų. Bet lengvą atletiką Lietuva kaip valstybė tikriausiai gaus 2-3 vietas, tai reiškia 2-3 sportininkai, kurie galės išvažiuoti į Paralimpines žaidynės. Tai va čia ir prasideda, kodėl kyla klausimas, kodėl nėra konkurencijos, arba kodėl pas Mindaugą Bilių 16 metais dalyvavo tik 6 sportininkai. Todėl, kad valstybėm yra duodamos kvotos, tam tikras skaičius, priklauso nuo valstybės gyventojų skaičiaus, priklauso nuo tiek, kiek normatyvų buvo įvykdyta. Ir dar buvo toks įdomus faktas, kad 16 metais nedalyvavo Rusija, nes jis buvo suspenduota. Mhm. Tai truputėlį daugiau buvo išdalinta vietų į kitom likusiom valstybėm. Tai Lietuva 16 metais lengvojo atletikoje turėjo 3 vyrus ir vieną moterį. Tuo tarpu 12 turėjo 2 vyrus ir 1 moterį. Tai aš labai tikiuosi, kad šiais metais bus gauta galbūt vėl 3 ar 4 vyrai ir 1 arba 2 moteris. Tarp kito, viena jau moteris yra iškovojusi Lietuvai vietą, tai Aušra Grunšnytė, kuri maratoną Londone prabėgo ir užėmė 4 vietą, kuri pirma ketvirta vieta garantuoja vietą Lietuvai dalyvauti Paralimpinėse žaidynėse. O ką mes turime be lengvaklečių, ar turime dar kažkokių tai kitų sporto šakų atstovus? Na ir aišku, mes turime mūsų stipriausią komandą, kuri 16 metais buvo išrinkta geriausia komanda apskritai, tai golbolo mūsų komanda, kuri dabar bando patekti, yra likusios dar 3 vietos, nes ten patenka tik 10 stipriausio pasaulio valstybių ir dabar išvažiuoja birželio mėnesį į Ameriką. Tai Amerikoje tik dvi pirmos vietos patenka į Paralimpines žaidynės, tai bus IPSO pasaulio žaidynės, tai yra vėl susirenka aklųjų pasaulio žaidynės, tai susirenka stipriausios komandos ir Lietuvė, aš manau, kad turės progą pabandyti patekti į finalą ir jeigu ne, dar paskutinis šansas lieka rudenį, kada bus Europos čempionatas, tik Europos čempionai patenka į Paralimpines žaidynės. Tai galimybė yra, aišku, ir be golbolo mes turime ir triatlonininką Ernestą Česonį, ir Šaulę Raimedą Bučinskytę, ir turime powerliftingą, sunkumų kilnojimą, tai Karolina Ninkytė, kuri gyvena šiuo metu Amerikoje, bet važiuoja į Kazakstaną į pasaulio čempionatą, taip pat jie turi būti stipriausiame, pajėgiausiame dešimtuke, kad patekti į Paralimpines žaidynės. Bet turime vilčių, kad kažkas iš jų tikrai pateks. Tai panašiai kaip ir aš pagal bandau skaičiuoti situaciją 6-8 maksimalus skaičius dalyvių bus. Taip, 16 metais buvo 13 dalyvių su golbolo komanda, golbolo 6, jo golbolo komanda 6 ir iš viso 13 dalyvių. Tai mes tikimės, kad bus labai panašus skaičius 12-13. Ir nes yra tas pats Rolandas Baranauskas šaudimas iš lanko, tikrai yra daug Osvaldas Bareikis, imtynininkas dziudo, kuris iš tikrųjų net ir sveikųjų Lietuvos yra tapęs vicečempionų, tai sveikųjų tarpė, jis yra iš silpnaregių. Tai aš tikiuosi, kad iš jų kažkas pateks ir mūsų ta komanda nesumažės ir bus tokia pat. Japonija, apskritai, kalbant apie Japoniją, tai yra, savaime yra iššūkis Europai, europiečiams, nes tai yra visai kitas mentalitetas, rytai ir sakysime, atvykus ten yra begalė tokių dalykų, kur nesuprasi niekur kitur, kaip ten yra. Su kuo susiduria dabar Lietuvos sportininkai? Žinau, kad jau nuo rudens paralimpiečiai važiuoja, žiūrinėjasi savo ten bazės, žiūri, kaip sportuoti. Su kuo dabar susiduria, kokios didžiausios problemos kyla mūsų paralimpiečiams Japonijoje? Tai aš tikriausiai jūsų klausimą norėčiau
perfrazuoti kitaip, tai net ne problemos, o galbūt tai iššūkiai, ką dabar gauna mūsų sportininkai. Iš tikrųjų, mes vieninteliai pasaulyje kaip paralimpinis komitetas turime pasirašę sutartį su Japonija, su dviem miestais, tai Hiratsuka ir Toyohashi, kurie mus priima kaip svečius, finansuoja pragyvenimą, finansuoja maitinimą, finansuoja visas bazių nuomas, stadionus, taip pat netgi kelionių išlaidas finansuoja. Ir mes važiuojam į Japoniją jau ketvirtą kartą ir mūsų sportininkai iš tikrųjų bando susipažinti su kultūra, ką ir jūs minėjot, nes tai tikrai yra tolima šalis, tai skiriasi ta pati mityba, laiko juostos, plus 6 valandos nuo Lietuvos laiko, tai iš tikrųjų dabar sportininkai išbando, turi iššūkį suprasti, kada jų yra geriausia sportinė forma, po 3, 5 ar 10 dienų ir jie turi tą galimybę ir aš labai tikiuosi, kad dabar jie naudojasi tą galimybę ir ji padės paralimpinėse žaidynėse pasiekti aukštesnių rezultatų. Čia aš turiu tam tikrą klausimą, galbūt taip, jie išvažiavo, sakysim, dabartinė dalis delegacijų išvažiavo turėdama gerą avalinę, apsirengę ir pasiruošę treniruotėms, ar dar yra problemų, kai buvo jums, kai reikėjo galvoti, kur nusipirkti sportinius batelius? Šiai dienai situacija yra pasikeitusi ir iš tikrųjų mūsų finansavimas tie 76 tūkstančiai iš Lietuvos valstybės. Mes dar gauname papildomai iš savo partnerių remėjų. Tai kalbame apie 320 tūkstančių eurų, tai tikrai jiem čia yra papildoma suma, tai aš manau, kad jiem tikrai dabar yra sąlygos tikrai geresnės nei buvo iki 16 metų. Gauna visus maisto papildus, kam reikia avalinės, kam reikia įrankių, to pačiu ar rutulio, ar disko, ar ietis, ar pistoleto, kam reikia. Viską dabar mūsų sportininkai tikrai turi geras sąlygas ir aš manau, kad ateityje bus dar geriau, nes būtent tas naujas priimtas Lietuvos kūno kultūros ir sporto įstatymas, ką mums dabar garantuoja, tai garantuoja didesnės stipendijas, negu buvo iki tol. Kai aš pats sportavau, mano stipendija buvo 500 eurų per mėnesį. Dabar mūsų sportininkai, kaip pavyzdys, jeigu aš būčiau dabar sportuočiau, tai aš gaučiau 908 eurus. Tai jau truputėlį yra daug daugiau ir galima gauti vien tik apie sportą, nebe tai, kad pasportuoti ir važiuoti į darbą. Dar iki šiol žmonės mūsų, kurie sportuoja, tikriausiai 80% čia bandėm skaičiuoti, kiek mūsų yra rinktinės narių, dirba. 80% žmonių dar dirba. Tai jeigu dabar vat, viskas įsikovos žmonės stipendijas, jos bus didesnės, tai jau yra čia labai didelis žingsnis į priekį. Rio olimpiadoje, paralimpiadoje sportininkai iš Lietuvos, teisingiau jūs atvežėte į Lietuvą vieną auksą, vieną sidabrą, golbolas atvežė vieną auksą. Sakykite, Visą laiką matyti jau klausia, tai kiek galėtų atvežti medalių. Mes jau kalbėjom, kad yra begalė variantų, kad ar vienas, ar kitas sportininkas galėtų iššauti ir pasirodyti, sakysime, puikiai. Klausimas galbūt dabar skambės, ta prasme, populistiškai, bet natūralu, kad klausia jo visada ir matyti dabar jau dažniau jūsų klausia. Jūs atvežėte į Lietuvą, jūs laimėjote ir atvežėte į Lietuvą auksą ir sidabrą. Ar neplanuojate pratęsti savo karjerą ir tokiu būdu dar tokį pabandyti laimėti? Juk jūs nepaskelbėte, kad traukiatės iš didžiojo sporto. Kaip pasakyti, kaip ir sakiau, kad sustabdau karjerą, jinai buvo sustabdyta, gaunu rentą, kuri yra priskirta iškovojus tam tikrą laimėjimą. Ir susiklošius šiai dienai mano šeimininiai situacijai, tai aš galiu pasakyti, kad tikrai nedalyvausiu tokio paralimpinėse ir negrįšiu į sportą, nes mano šiai dienai pirmoji vietoje yra mano šeima, mano žmona,
kuri laukiasi mūsų vaiko. Tai čia yra viskas. Galutinis. Galutinis atsakymas tikrai ne. Ir pasakau visiems, kad širdyje galbūt norėčiau, bet pirmoji vieta yra žmona. Po 16 metų sugrįžus iš Rio paralimpinių žaidynių buvo iš tikrųjų toks savotiškas bumas ir žiniasklaida jį pagavo, tai yra kalba apie premijas, apie premijų dydžius ir buvo ir vyriausybė įsijungė, tai jinai ten svarstė, kaip galima surasti daugiau pinigų skirti premijoms paralimpiečiams. Galiausiai mes turime faktą tokį, kaip yra. Po 3 metų, tai yra sausio pirmos dienos po vyriausybės ir Seimo ten potvarkis, kuriame yra taip vadinama tie minimalūs MGL-ai, pagal viską taip paprastai pasakius, olimpietis auksą laimėjęs gauna 117 tūkstančių, o paralimpietis laimėjęs auksą paralimpiadoje gaus, atsiprašau, 115 tūkstančių olimpietis, o paralimpietis 17 tūkstančių. Taigi, ta properša, tas skirtumas liko, nors jau buvo kalbėta. Kaip jūs pats reaguojate į tai ir kodėl neįvyko, sakysim, to proveržio, kad prašymai sulyginti bent jau paralimpiečių ir olimpiečių premijas? Tiek mums 16 metais paralimpiečiams, tiek kurčiųjų olimpinių žaidynių dalyviams buvo vyriausybė padvigubinusi tas premijas, bet tai buvo vienkartinis toks sprendimas priimtas. Ir paskui, kaip ir minėjot, buvo kalbama, sakoma, kad tas skirtumas skiriasi, kiek čia 7 ar 8 kartai. Jis ir išliko kol kas. Ta diskriminacija, diskriminatinis pobūdis kol kas yra išlikęs, bet kada mes sėdim su visais politikais, dabar jau su švietimo mokslo ir sporto ministerijos atstovais, tai iš tikrųjų kol kas šiai dienai mes negalime labai jau skūstis, nes paralimpinis sportas Europoje ar visam pasaulyje vienaip ar kitaip yra vertinamas ir taip, ir taip. Pavyzdžiui, kaip pavyzdys, Amerikoje už olimpinį auksą gauna 25 tūkstančius dolerių, už paralimpinį 5. Tai irgi yra tas skirtumas, tai yra 5 kartai, ne 8 kartai. Bet aš ką noriu pasakyti, pas mus yra... Ten ne 115 tūkstančių eurų. Taip, bet 25. Taip, tai čia vėlgi, čia yra, aš manau, politikų reikalas, sporto bendruomenės reikalas, kaip tą klausimą išspręsti, bet šiai dienai mes labai džiaugiamės dėl 10%, mes, kurie yra skirti neįgaliųjų fiziniam aktyvumui, tai yra 1 200 000. Taip pat džiaugiamės dėl rentų, buvo tik pirma vieta, čempionas, dabar yra pirma ir antra vieta, šiek tiek jau pasiekėme savo, ne? Taip pat labai yra džiugu dėl stipendijų. Nes ką mes matom, ne premijose yra esmė. Esmė yra, kada vyksta pats pasiruošimas. Aš manau, pasiruošimo procesas iki medalio yra pats svarbiausias. Ir dabar mūsų sportininkai turės galimybę gauti didesnes premijas labiau ir stipendijas, kas mėnesį, kur tai yra svarbu. Galbūt dalis sportininkų galės nebedirbti, galės tik sportuoti ir būti profesionalais ir tapti profesionaliais sportininkais. Tai čia mūsų didžiausias yra laimėjimas ir labai dar kartą tikrai čia dėkingas esu dabartiniai valdžiai, kuri tai padarė. Tai aš tikiuosi, kad ateityje ir premijos jos pasikeis. Aš net nebejoju. Bet jūs nebijote, kad jau tada buvo iš pokalbių truputėlį savotiškai sukiršinami olimpiečiai su parolimpiečiais. Čia bandymų tokių buvo iš tikrųjų sukiršinti, kad liktai negalėjo nori atimti iš jūsų pinigus, galbūt jums reikia olimpiečiams sumažinti pinigus, bet aš... Buvo dar tai, kad ką reiškia patekti jiems į olimpiadą, kad reikia krūvą atrankų, čia yra mažesnė, dalyvauja mažiau sportininkų. Ta prasme, čia yra labai slidi situacija su tom premijom. Tai galbūt, kaip jūs sakote, gal vis dėlto geriau, kad tai, ką jūs jau iškovojate, tai yra būtent tie 10% stipendijos, tai suteikia stimulą sportuoti ir po to automatiškai premiją, nei galbūt visuomenę sukiršinti, sulyginant premijas ir
kylant kalboms apie tai, jog bet kur socialiniai erdvėjai galite matyti, kad neapykantos yra begalė. Na taip, tai aš kaip ir sakiau, kad iš tikrųjų mes dėl pačių premijų dabar esame savo kaip paralimpinis komitetas nusistoja, kad gerai, yra tokios, kokios jos yra. Ir kodėl mes galvom, kad pasikeis ateitie, nes iš tikrųjų tyrimai yra atlikti mūsų kolegė Kamilė Sakalauskaitė, kuri dirba paralimpiniam komitete, 5 savaites praleido Amerikoje, mokymuose apie neįgaliųjų sportą apskritai. Ir yra atlikta studija, kad apskritai visam pasaulyje žmonės linkia arba tampa, arba linksta labiau būti socialiai atsakingi. Tai aš manau, net nebejoju, kad ateityje tas premijų dydžių klausimas, jis tikrai kažkada bus iškeltas ir jis atsiras. Nes tas skirtumas 8 kartai, jis nėra normalus, bet šiai dienai mes esam patenkinti, ką dabartinė valdžia suteikė mums 10% stipendijos ir mūsų rentų mokėjimas. Šoktelkim dar truputėlį toliau į 22 metus, tai yra Pekino žiemos olimpinės žaidynės, parolimpinės žaidynės. Vis dar kažkaip sunku ir ta norisi pasakyti. Tai šiuo atveju mes jau senokai neturime jokio parolimpiečio žiemos sporto šakų atstovo. Turėjom senai. Ar turėsime apskritai, žinant, kad mūsų visas žiemos sportas yra truputėlį taip patrauktas ir nustumtas už borto. Aišku, čia yra vėlgi tas klausimas, kiek mes turim olimpiečių žiemos atstovų. Tai vėl yra ir aš galvoju, kad tuo klausimu mes labai smarkiai dabar dirbam dėl poro, yra toksai country king, tai neįgaliojo vežimėlį su slidinėjimas ja, paprastai, tai yra keletas žmonių, kurie bando užsikabinti, bet gyvel, tai susiduriam su tais pačiais finansais, su treniravimosi sąlygomis, nes žiemos Lietuvoje kaip nėra tiek daug sniego, tiek mėnesių, kiek norėtųsi, tada tam žmogui ar tiem žmonėm reikia išvažiuoti kažkur, kur yra sniego, tai vėl mes susidurėm su pačiu finansavimu, bet čia mano kaip paralimpinio komiteto vadovo yra tikriausiai pareiga surasti tų dalykų, kad tie žmonės, tie sportininkai, kurie nori atstovauti Lietuvą žiemos paralimpinėse žaidynėse, kad jie turėtų sąlygas. Tai aš stengsiuos daryti tai, kad būtų sukurtos sąlygos ir kad mes 22 metais galbūt turėtumėm žiemos paralimpinėse žaidynėse atstovą. Arčiausiai to yra mūsų kerlingo komanda. Tai liktai kažkiek tai ir būtų viskas, daugmaž apsidėliojame visus klausimus, dabar galbūt iš visai iš kitos operos. Šiandien Lietuvos olimpietė, olimpinė čempionė Rūta Meilutytė paskelbė apie pasitraukimą iš didžiojo sporto. Jūs per savo karjerą matėte ne vieną ir ne du kartus to pasitraukimus, atėjimus ir taip toliau. Kokia jūsų pozicija kaip prezidento visoje šitoje istorijoje su Rūta Meilutyte? Istorija būtent dėl Rūtos, tai aš manau, kad tai yra tik tais jos sprendimas. Ir niekas negali, aš manau, net neturi teisės nei teisti, nei kažką sakyti, ar toks ar kitoks sprendimas. Tai aš džiaugiuosi, kad ji turi sprendimą. Aš manau, svarbiausia, kada žmogus žino, ką daro. Ir jeigu jie nusprendė šiai dienai pasakyti, kad okay, aš baigiu savo karjerą, tai aš manau, tai yra jos teisingiausias žingsnis, ką jinai daro, nes jinai pati to nori. Lygiai taip pat, kaip jūs manęs paklausėt, ar aš sugrįšiu? Ne, aš nesugrįšiu, nes mano prioritetas šiai dienai yra mano šeima, mano žmona, mano būsimas vaikas. Aš lygiai taip pat manau, kad ir Rūta turi savo prioritetus ir jinai nusprendė, okay, aš baigiu karjerą. Galbūt jin turi mintise, gal po metų, po 2 grįšiu, didelį daug klausimų kyla, ar jinai sugebės būti vėl to lygio žvaigždė, jeigu jinai sugrįžtų ar ne, bet tai čia yra jos sprendimas. Ir aš tikrai, ką jinai padarė Lietuvai, tai yra, wow. Aš ačiū Rūtai iš tikrųjų,
už visus tos medalius ir už tą olimpinį auksą, tai čia kažkas tai tokio. Aš tikrai visą širdimi už ją ir aš noriu, kad jinai būtų kuo stipresnė ir aš matau, kad jinai yra stipri, nes jinai priimė sprendimą, pasakė ir padarė. Šaunuolė. Ačiū labai. Dėkui už pokalbį Lietuvos paralimpinio prezidentui komiteto. Taigi, šiandien baigiame pokalbį. Viso geriausio. Dar kartą ačiū. Ačiū.